Sveiki, gyvi Delfi televizijos žiūrovai. Šiandien sveikinuosi su jumis iš tiesioginio Delfi televizijos eterio kartu su Delfi stiliaus kanalu. Aš esu Agnė Gilytė, šio kanalo ambasadorė. Ir šiandien svečiuose turiu du labai įdomius žmonės. Tai yra Ieva Zubavičiūtė, agentūros Fashion Block London įkūrėja. Labas. Labas. Ir Arnoldas Remeika, turbūt dažniau matomas Lietuvoje veidas, yra projekto Suprasti madą įkūrėjas. Bet Labas. Jūs žinau, kad veikiate ir šitą naujo ir labai... pasakyčiau, naudingo Lietuvoje kartu. Tai koks yra jūsų naujausias kūdikis? Kaip keista bus kalbėti kartu, nes neaišku, kas pradeda, kas prisijungia. Jūs galite pasibakstelti alkūnį, žinai, tu sakyk. Tai iš tikrųjų, tai Mados verslo institutą mes pradėjome šiemet, bet pirmieji bandymai buvo jau pernai, kai mes padarėme pilotinius renginius, pilotinius mokymus mados verslo, lietuviško mados verslo dalyviams, kurių metu mokėme pardavimų, marketingo, gamybos ir taip toliau. Ir šiemet jau startavome pavasarį su... programa su ciklu. Taip. Tai buvo trijų didelių renginių ciklas – kovą, balandį ir gegužę. Ir šiai dienai tas ciklas yra pasibaigęs, jis buvo sėkmingas, jame dalyvavo 15 lektorių iš Lietuvos ir iš užsienio, dideli vardai, autoritetai, apie 40 studentų. Aha. Žodžiu, buvo pirmas blynas neprisvylęs. Valio ir dar truputėlį uogienės, kad nes aš vežiu uogų, ar ne? Taip. Kodėl nusprendėt, kad tai yra reikalinga Lietuvoje? Taigi tiek daug šaunių kūrėjų, tiek daug prekinių ženklų. Na, kaip aš sakau, turbūt toks jausmas, kad na, visi Lietuvoje yra ir dizaineriai, ir stilistai, ir jūs pasakykit, kokios tik srities kūrybingi žmonės mūsų nėra. Tai vis dėlto, kodėl buvo reikalingas toks institutas? Tai labai teisingai pastebėjai, kad talentingų žmonių pas mus yra ir kurti mes mokame ir potencialo mes turime, bet dėja kurti ir po to komunikuoti ir parduoti ir tą verslą teisingai kurti, plėsti ir auginti yra du skirtingi reikalai. Aha. Tai iš tikrųjų va, to antro dalyko, to verslo mes turime dėja ne tiek daug, tiksliau verslumą turime, noro turime, bet įgūdžių ir žinių, kaip tai teisingai daryti ir kaip tai daryti taupiai, neišleidžiant visų resursų, tiek žmogiškų, tiek pinigų, mes dėja dar neturime, nes na, ta pramonė Lietuvoje neturi tokios istorijos, iš tikrųjų kaip užsienėje, ne, nu, Prancūzijoje, Italijoje, pavyzdžiui. Ne. Tai dėl to Ieva gal papasakos pati apie savo patirtį iki mūsų projekto, nes jinai yra tikrai didelė, kainai veikia Londone, su tais pradedančiaisiais ženklais, o aš iš savo tik taip pusės pasakysiu, kad aš pats turiu praktikos mados verslo, aš pats dirbu su lietuviškais prekės ženklais kaip jų vadybininkas ir tiesiog žinau iš vidaus, su kokiais iššūkiais yra susidurima, kokios problemos yra, kaip jas mes spręsdavom arba nespręsdavom, nes ne visą laiką žinojom atsakymų. Ir mes esame čia tam, kad padėtumėm tos atsakymus rasti. Ieva. Sakyk, Ieva, tikrai, atimkiu mikrofoną iš... Čia visi man labai daug šneka. Visi nusprendžia, ką kalbėsiu ir kada. Man ačiū. Ieva, jeigu rimtai, ar ne, tu, kaip supratau, turbūt jau ne vienerius ir ne dviejus, o daugelį metų, ar ne, gyveni ne Lietuvoje, bet dirbi su lietuviška mada, ar teisingai suprantu? Taip, ne tik su lietuviška, bet natūrali sąsaja yra tiesiog dėl to, kad aš lietuvė ir dažnai būnu ir Lietuvoje. Aš konsultuoju pradedančiosius dizainerius, viena iš mano agentūros veiklų yra, ir daugelis, žinoma, klientų yra lietuvių. Klientų neturiu omeny, kad būtinai tai yra kažkokie dideli projektai, galbūt veikiu kaip mentorė daugiau. Taip pat ir tiesiog per tos kelerius metus darbo beveik šešis susikristalizavo problemos, kurios atina ir iš rumunų, iš ukrainiečių, iš lietuvių, iš visų kitų dizainerių, kurios yra gana tos pačios, kad visų pirma ambicijos visada yra didelės, plėstis į Londoną, tarkim. O patirties ir supratimo, kaip visa tai veikia ir ko reikės tam pasiekti, dažniausiai labai mažai. Ir vat, būtent tokiu pagrindu gimė panašus tokio tipo kursai Londone, kur norėjau suburti tuos pradedančiosius dizainerius ir jie ir vyko.
Bet lietuviam, tarkim, jie yra sunkiau pasiekiami dėl kaštų visų pirma ir dėl taip. Planavimo ir panašiai. Mhm. Tai vat taip mes susilipdėme kartu su Arnoldu ir perkeliame juos į Lietuvą. Beje, viena įdomybė yra ta, kad prieš kelerius metus, kai aš dar dirbau kitoj barikadų pusėje ir buvau taip. Tas vadybininkas dirbęs su dideliu lietuviškų prekės ženklu, tai aš ir sužinojau apie tos mokymus, į kurios buvau pakvestas. Niekada nenuvažiavau tenai dėl tų pačių priežasčių, nes tai yra kaštai, tai yra laikas važiuoti į Londoną, mokytis kažkaip keistai. Aha. Tai va, tai iš principo mūsų pažinties pradžia tokia ir buvo. Tai vėliau visa tai peraugo į, pavadinkime, verslo planą. Iš tikrųjų, nes mūsų logika, kodėl mes darome šitą projektą, yra ir tame, kad norime spręsti problemas, padėti žmonėm, su kuriamis patys buvom kažkada susidūrę, bent jau aš. Bet iš tikrųjų, mums tai yra projektas, kurį mes sąžiningai kasdien darome ir kuris yra mūsų darbas. O sakyt, kas dėsto jūsų institute? Ar žmonės, kuriuos mes pažįstame Lietuvoje, ar tai yra ir tarptautiniai vardai? Pasigirkit truputėlį. Ar jūs žinote, be abejo, visi žiūrovai žino ir jūs, Agne, taip pat, Berberį, Max Mara. Tai yra žinomi dideli pasaulio garso prekiniai ženklai. Taip. Tai jų darbuotojai, jų žmonės, ar ne? Jų tai žmonės, insideriai? Kurie, tarkim, nuo beveik pradžių, prekinio ženklo iki jo išaugimo dirbo 20 metų jame, tarkim, ar ne. Ir vienas svarbiausių žmonių tų prekės ženklų vystymo kažkokiose srityse. Tai nuo tokių žmonių iki labai konkrečių sričių specialistų ir lietuvių, ir nelietuvių su tarptautine patirtimi. Toks visas blokas žmonių. Mes iš tikrųjų tai nenorime iš tų mokymų padaryti kažkokių sausų teorinių seminarų ir taip nėra. Tai yra iš tikrųjų dalinimasis koncentruota informacija, bet taip pat ir istorijomis. Ir kas galbūt nėra labai būdinga dar Lietuvai, kur visi labai mėgsta girtis ir pasakoti savo sėkmės istorijas, tai mūsų mokymuose mes iš tikrųjų labai džiaugiamės, kad atsiranda žmonių, kurie ateina, Lietuvos verslininkai, dideli vardai, kurie ateina ir papasakoja istorijas be pagražinimų, kaip buvo iš tikrųjų, kaip koks tas kelias į užsienio, pavyzdžiui, kalbant apie užsienio rinkas, koks jisai buvo. Kad jis ne visą laiką yra toks, kaip nušvečiama yra vietiniai mūsų žiniasklaidoj, kur mes stengiamės romantizuoti šitas keliones į užsienį kažkaip, ne? Per naktį neišgarsėjama? Deja ne, visi, iš tikrųjų, tai yra pats dažniausias klausimas. Čia dabar man toks nusivylimas, sugriuvo visos pilis, ką darysit. Turi ambiciją, jo, ne? Didelių per naktį. Pakalbėsim. Jo. Tai va, tai iš tikrųjų, mes stengiamės pakviesti ir tų žmonių, kurie pakalbėtų ir apie savo galbūt tokias patirtis, kur mes nepratę, kad pasakotų apie klaidas, perspėti kitus, kad va, žiūrėkite, gali būti ir taip, jūs apie tai pagalvojate. Tai labai įvairi informacija. O pakalbėkim truputėlį apie, kaip mes apskritai, kaip lietuviai, kūrybingi, aš taip įvairinu, ar ne, žmonės, atrodom galbūt, nežinau, pasauliniam kontekste gal drąsus sakyti, bet Europos kontekste, ar ne, ar mes turime vardų ar veidų, kurie yra žinomi, kurie galbūt ar su jūsų pagalba, ar gal ir nebūtinai, ar ne, yra, turi tą sėkmės istoriją ir gal galit pasidalinti tokią istoriją? Aš manau, kad nelabai yra... Vieną galėčiau skirti ženklo ar vardo, kuris iš visų pusių galėtų būti pavadintas, tarkim, Lietuvos mados ambasadoriumi. Yra galbūt ženklai, kuriems sekasi komerciškai, nes jie puikiai žino, kaip tą daryti, bet nebūtinai tai yra populiarioji madoj, tarkim, ar Lietuvoje dar nebūtinai jie netgi žinomi yra. Ir jie tiesiog yra, žino puikiai savo nišas ir komerciškai jiems puikiai sekasi, ar ne? Yra galbūt ženklų, kurie yra daugiau nuskambėję spaudoje, tačiau dėl tam tikrų priežasčių galbūt nežinojama, kaip stolbtis ir ką toliau iš to išvystyti, tai tuo viskas ir pasibaigia, ar ne. Yra kitų ženklų, kurie dar tik pradeda šiuo metu matytis ir galbūt tai bus sėkmės istorijos, ar ne, kaip pavyzdžiui, About, ar ne, šiuo metu yra
Absoliučiai visiems ant liežuvio galo yra šitas pavadinimas, ne tik Lietuvoje, bet ir užsienyje, kur iš tikrųjų jie prieš kelis mėnesius pradėjo atidarę savo parduotuvę Paryžiaus garsiajame prekybos centre Le Bon Marché, kur kitose prekybos tinkluose Vokietijoje, Japonijoje, jie iš tikrųjų jau prekiavo ir atrodo, kad Lietuvoje mes tiesiog gal kartais net nepastebime, kas yra šalia mūsų. Ne? Bet vėlgi, kaip jie va teisingai ir sako, žiūrint kaip matuoti, pagal kokį pjūvį matuoti tą sėkmę. Ne? Nes nebūtinai komerciškai sėkmingas reiškia vizualiai matomas, nes yra tokie prekės ženklai, apie kuriuos mes nieko negirdėjome Lietuvoje, bet jie yra sėkmingai dirbantis užsienyje, jie dirba tik su užsienio rinka, neturi Lietuvoje jokios mažmenos, nieko neprekiauja ir apie juos niekas nerašo. Ir jie neturi gražaus veido dizainerio pavidalę. Ir populiaraus Instagramo. Taip, taip, visiškai. Jie dirba tik didmenai, ne? Ir tokių ženklų yra, tai čia yra viena kategorija, kita kategorija, kurie pagauna bangą su kažkokiu labai geru konceptu, su geru produktu. Tarkim, paminėkim kelis vardus, ne? Eggy Boy, ne? Dabar tikrai galima sakyti Paryžiuje vieną iš sensacijų, iš tikrųjų, ne? Toliau puikus produktas yra March Design. Tai yra, aišku, suvenyriniai marškinėliai, kurie parduodami yra skardinėse. Bet ne tik marškinėliai, jie turi daug dizaino produktų. Čia gal tai, kur sukreidida galima rašyti? Taip, taip. Yra ženkliukai, yra saldainiai, ten yra daug tokių taip, visas produktų. Konceptas išvystytas iš tikrųjų. Bet vėlgi, nuvažiuoju į New Yorką, nueini į modernaus meno muziejų, suvenyriniai parduotuviai yra March Design, lietuviai. Tai vėlgi, kaip mes matuojame, ar tai būtinai turi būti kolekcinė mada, du kartus per metus, sezoninės kolekcijos, tai jeigu kalbėti apie tai, tai tokių sėkmių kol kas ant jokių podiumų nebuvo. Labiau kalbu apie tą sėkmingą verslo istoriją, tai būtų reikėtų sakyti. Koncepcija kažkokia, ne? Pagauni gerą idėją, išvystai ir tada tiesiog ją parduodi. Kiek tai yra ilgalaikė sėkmė, irgi klausimas yra. Tai tokių va didelių sėkmės istorijų, kur pasitaikė galbūt mūsų kaimynams jau daugiau, nes mes visi girdime, kad gruzinai iššauna, ukrainiečiai iššauna, ne? Vis kažkoks talentas atsiranda aplinkui. Lenkai turi puikių ženklų, kurie tarptautinių mastų yra žinomi. Bet va, mes kažkodėl vis dar taip saugiai kampelėje tikrai talentingai, bet labai rezervuotai. Mes truputėlį bijom, kuklinamės, mums reikia, nu, mums reikia kažkokią proveržį. Ar turi mados ambasadoriaus, kaip prisakiau tokio garsaus veido. Čia labai taip natūraliai Arnoldas pravedė mus į kitą mano klausimą, būtent su to ir susijusi, kad ko vis dėlto trūksta galbūt lietuviams, kurie apart to, kaip mes kalbam, lyg ir yra ir noras, ir lyg ir potencija, ar ne? Bet vat kažkurį vietą mes sustojam, apart tos drąsos, ko trūksta žinių, bagažo, pagalbos, mentoriaus, o gal pinigų, nežinau, ko mums trūksta, kad mes visko, ką išvardinu. Būtent tie punktai, ar ne? Viskas. Vieni turi pinigų, bet nežino, kaip teisingai juos sustrateguoti. Tarsi nėra žmogaus, kuris tos pinigus suvaldytų. Dėl to mes savo mokymuose ir turėjom net atskirą sesiją. Investavimo suvaldymas. Ne? Kai tu gauni, kiti ieško pinigų, ne? O kiti jau turi pinigus. Ir ką su tais pinigais toliau daryti? Tai vėlgi, aišku, trūksta įgūdžio. Ne? Kokie procesai yra svarbiausi, tai kuriuos reikia pirmiausia vystyti. Jeigu samdai žmonės, tai kokį žmogų pirmą pas save samdai, ne? Jeigu tu esi vieno žmogaus brandas. Taip. Kokie kiti yra iššūkiai? Turbūt, kad augimo, ar ne, kad tarkim, kol tu esi mažytė manufaktūra ir ten pagamini, na, nežinau, ten vienetais ar dešimtimis vienetų, aš taip spėju, ar ne, yra vieni reikalai, ir tegu šauni per naktį, kad reikia staiga, pavyzdžiui, tūkstančio vienetų. Bet tas yra labai svarbus dalykas. Ir tas protingas suplanavimas, na, aš taip spėlioju, nežinau. Nuseklumas visame kame, tiek verslo strategijoje nuseklumas, tiek asortimente nuseklumas. Nu, pavyzdžiui, turėjome tikrai istorijoje ir dar visai neseniai, prieš kelerius metus, kelis ženklus, kurie gana sėkmingai parodė save tarptautinėje arenoje, kurios pradėjo pirkti. Ir staiga atsitiko pauzė. Pauzė dėl to, kad ai nebuvo įkvėpimo. Ir mes praleidom vieną sezoną. Bet niekas to neatleidžia tam, ne, nes tai yra verslas. Kaip sakoma, big mistake. Big mistake. Kitas dalykas. Nebuvo apsisprendę dėl savo stilistikos, estetikos. Ne? Ir staiga vienas sezonas visai nepanašus į kitą sezoną. Bet mes tai perkame Agnę Gilytę dėl to, kad mes žinome ir galim tikėtis kažko iš Agnės Gilytės. Taip, Gilytė. Tai va, tai nuoseklumas yra labai svarbu. Ir galų gale klientas tada teoriškai lieka įsitęs, pala, aš lyg ir mėgstu tavo ženklą, o kas čia dabar? Kas čia dabar? Čia tik tavo etiketė. Tai daug, iš tikrųjų, tu galbūt ne klaidų, bet iššūkio. Ne? Ir vėlgi, supraskime, kad mes neturime patirties. Ir ta prasme, nėra čia nieko nereikia kaltinti.
patirtis neateina per vienerius metus. Mes nemokome to universitetuose, formalusis ugdymas kol kas nesiūlo tokių studijų. Dėl to mes su Ieva iš tikrųjų ir iššokome, galbūt netgi galima sakyti, laikų šitą traukinį, kai mes kai aplinkui ruošiame labai daug kūrėjų, labai daug žmonių, kurie vadovauja kūrybiniam žodžiu, skyriui, kaip ženklo. Taip. Bet nėra tų, kurie vadybintų visą tai, kurie administruotų, kurie gebėtų procesus dieną iš dienos tvarkyti. Ne? Tai mes jau dabar atsiranda, gal Lietuvoje yra pora aukštųjų mokyklų, kuriuose po kelis studentus turi programuose, kuriuose dėstoma mados vadyba. O yra labai daug universitetų ir kolegijų, kur yra dėstomas mados dizainas. Tai dizainerių tiek, o vadybininkų va tiek. Nes taip ir susidaro, kartais, nežinau, sutiksit vaizdas, kad, na, kad ir mados renginiuose matom, lyg ir puiku, bet trūksta tos ar komerciškumo gislelės ar ne, ir lyg patrūkščiam pečiais, kad va, būtų šaunu, kad kažkas juos paimtų ir kažkur kažką su jais padarytų, kad jie, na, būtų matomi, galų gale pabarstytų truputėlį, nežinau, komerciškumo pipirais ar ne, kad jie galėtų, na, ne tik tai kurti kažkur ten, na, nebijokim to žodžio, kukliai labai besiversdami ar ne, o geriau šautų ir pasirodytų, na, komerciniam lygmenį taip, kad būtų perkami, ar bent jau dalis jų kūrinių. Absoliučiai teisingai viską sakai. Aišku, dar mūsų mados pramonė yra tokia jauna ir tokia nepatyrusi, kad mes nesugebam prisiderinti prie globalios mados pramonės tvarkaraščio. Nu, ta prasme, yra dvi kolekcijos per metus. Taip. Nu, tarkim, pagrindinės. Ten tų papildomų yra dar daugiau. Yes. Ne, gali būti iki aštuonės. Iki aštuonių kolekcijų. Jo, ten ir taip toliau. Bet gerai, bent jau dvi kolekcijas. Taip. Tai yra tai, ko nedaro beveik niekas Lietuvoje, nu, labai mažai ženklų. Kaip mes darom? Kaip kažkada, va dabar? Nu, taip mes darom. Aktuali kolekcija šiandien. Kas, ką sugalvojom šiandien? Yra ir tokių, aišku, principų, bet paprastai jaunieji kurie ir net nebūtinai jaunieji kurie įvairūs ir pagyvenę, tai jie net nežino, kokiu principu vadovaujasi, nes juk gali visai atsisakyti kolekcijų principu, ar ne? Kas nebūtų klaida šiais laikais, yra tikrai. Visiškai normalu. Tai irgi yra sprendimas, taip, bet reikia to sprendimo, yra, ne? Galbūt, ar ne? Tiesiai vartotojai, yra kapsulės ir panašiai. Bet paprastai būna tiesiog aš kuriu ir vat, per kažkiek mėnesių sukursiu. Ir gal kad nors patiks ir pradės pirkti. Gal kažkada bus, neaišku, gal sezonas. Nebus, bet gal per tą laiką jau man atsibos, ką sukūriu, tai dar iš nuo padarysiu. Jo, ir tada tikėtis, kad atvažiuos iš užsienio rimti mados pirkėjai dėdės su pinigų lagaminais pirkti tokių ženklų yra labai minimali. Nes jeigu keti sieną ir nuvažiuoja į Rygos mados savaitę, kurioje esam buvę visi, ne, tu matai, kad ten žmonės iš tikrųjų, jinai yra nuobodesnė negu mūsų renginiai mados, bet ten žmonės atvažiuoja realiai daryti dealų, verslo. Ne? Taip. Ir atsiveža tų pinigų, nu, simbolinių. Jie atvažiuoja, atskrenda iš kitų šalių tam, kad pasižiūrėtų komercinės perkamos mados, kurią vėliau išsiveža ir pardavinėja ten savo užsienį. Tuo tarpu pas mus daugiausia tie renginiai susiję su pramogas, su raudonu kilimu, su... Kas irgi nieko blogo. Blogo tai nėra. Tai yra populiarinimas mados. Tai, ką ir mes darome, iš tikrųjų netgi atėję į šitą laidą. Fantastika. Kuo daugiau žmonių pakeis savo nuomonę apie šitą sektorių, to geriau. Bet tai ne apie verslą. Ta prasme, verslas turi savo taisyklės ir jas reikia žinoti ir jų laikytis. Truputėlį pabarėme jaunuosius kūrėjus, ar ne? Ir ne tik jaunuosius. Pabarėme šiek tiek kūrėjus Lietuvoje, ar ne? O, sakyk, dar grįžtam prie jūsų instituto, tai dabar paskaitos jau vėl prasidės labai greitai, nes aš kažkaip turiu įtarimą, kad čia dabar ruoškit sąrašus pildyt, nes šiek tiek po... Kaip pasakyti, po tokio pajudinimo tektoninių plokščių, kad tikrai reikia susijimti ir padirbėti, jeigu nori ar ne, iš to ir gyventi, ir kurti, ir uždirbti. Ne, tai galima trumpai panonsuoti gal jūsų paskaitas ar seminarus, nežinau, kaip vadinti. Mokymai. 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 Tai dabar jūs kraustės kada? Jau į rudenį turbūt, taip, ar ne? Vasarą po to sagaukime visi. Ir rugsėjo pirmą į suolą su kardeliais? Ar... Ne pirmąją, labiau gale, ir praplėskime vasarą. Taip, ką čia? Taigi, atostogos rugsėjo. Taip, ir vėlgi bus lygiai toks pats formatas, kiekvieną mėnesį, rugsėjai, spalį, lapkritį, po visą darbo dieną ir su dideliu uždarimo renginiu, kurį mes vadiname kontaktų vakaru ir skirtų konkrečiai industrijos atstovams ir dalyviams. Susipažinti, užmėgsti kontaktą, pradėti bendradarbiauti ir kas yra labai nerealiai, gera stebėti. Turbūt tiem žmonėm, kurie kažką organizuoja,
kažką kūrė, maloniausia yra žiūrėti, kaip visa tai priema žmonės. Ir po mūsų kontakto vakaro, pirmo sezono uždarimo, kuris buvo gegužės pradžiai, mes iki šiol gauname laiškų skambučių, gatvėje sutinkam žmonės, kurie sako, aš per jūsų kontakto vakarą susipažinau su tuo ir tuo. Aš per jūsų kontakto vakarą susitariau dėl bendros kolekcijos. Aš per jūsų kontakto vakarą gavau darbą pas Kalinkiną. Nu va. Jo, iš tikrųjų. Jūs kaip tos fėjos krikštamotės. Kaip Nokia. Connecting people. Va, pavyzdžiui. Svarbu atsirasti kitą telefoną, kuris... Mygtukinį. Klausykit, o jūs turite kokių nors saldainių išduoti, kokių įdomių žmonių turėsite iš to užsienio savo mokymuose? Ar dar sąrašas yra nebaigtinis ir kol kas negalite išduoti? Nu, nepamirškim, kad dar beveik 4 mėnesiai kitos starto ir mes, aišku, irgi nenorim visų paslapčių išduoti. Sprantu. Bet be abejo, mes formuojame jų tą turinį, tai bent jau galime pasakyti temas pagrindinėse, apie kurias bus kalbama. Tai antrąjį pusmetį mes koncentruosimės į tai, kas turbūt neką mažiau svarbu brandams nei strategija ir gamyba ir investicijos ir pardavimai, apie ką kalbėjom pirmą pusmetį, mes kalbėsime apie komunikaciją, apie marketingą, apie mažmeną, apie visus, apie kybą, apie influencerius. Ir apie tai kalbės ne tie žmonės, kurie pratė Lietuvoje apie tai kalbėti, ką mes jau visi girdėjome. Taip. Bet mes iš tikrųjų stengiamės, kad tai atvažiuotų žmonės niekada čia nematyti ir negirdėti, galbūt nebent paguglinus, tu supranti, kad tas žmogus yra wow, ne? Na, kaip pavyzdžiui, paskutinė mūsų mokymuose, mūsų žvaigždė buvo Carmela Campora, kuri 14 metų vadovavo Burberry plėtrai tarptautiniai. Tai kukli moteris, kuri tikrai labai kukli. Ir puikiai išmano savo darbą, ne? Taip, bet kai tu ją paguglini, tu supranti, kad ten 2 puslapių turi iš tikrųjų praskrolinti, kad pažiūrėt, kaip sekėsi jai karjerą kurti savo. O tai kaip jūs tokius žmonės įkalbot atvažiuoti į mūsų Lietuvą, į mūsų Vilnių, į, na, tokius, ir prarasti tokius mokymus, ne? Tai bandome gerai išreklamuoti mūsų besikeičiančią Lietuvą. Nuolat skambina, sakot, klausyk, tai kaip ten? Daugelis jų, visi yra mūsų asmeniniai kontaktai, dėl to mes ir turime šitą kozerį mūsų rankose. Tai to žmonės prisikviesti yra ne taip sudėtinga, tačiau žinoma, kad reikia parduoti nuostabų miestą ir žingeidžius dizainerius ir mados kūrėjus su daug potencialo, dėl kad jie turi, žinoma, kad skirti labai daug tam tikrą dalį savo laiko, ar ne, kas turi jo sudominti. Tai pripažinkime, kad mes nemotyvuojame jų kažkokiais dideliais lūkesčiais iš piniginės pusės, ar ne, nes tada reikėtų dar paramos ir iš Lietuvos, ir iš Vilniaus, ir iš turbūt Baltijos šalių. O galėtų tą paramą atsirasti, taip tiesiai kalbant? Bet iš tikrųjų, tai jie yra dažnai girdėję apie Lietuvą arba buvę Lietuvoj, ir mes tą tokią patriotizmo iš asmenės pusės kortą aš dažnai žaidžiu. Na taip, nepamirškime, iš tikrųjų, aš tik tai vieną sekundę dar, kad Lietuva šiaip garsėja ir netgi pasaulyje esam žinomi kaip gamintojai. Ne, mūsų tekstilės pramonė yra labai išvystyta. Ir jinai iki šiol yra, na, ta prasme, labai dideliai pagarboja, ne, užsienyje. Tai žinome, kad pas mus gaminasi ir Karen Millen, ir Victoria Beckham, ir Hugo Boss, ir visi. Galybė, žinoma, pasaulinių mastų prekių ženklų. Taip, bet Lietuva vis dar nežinoma yra kaip kūrėjų kraštas. Ir mes iš tikrųjų tą tokią kortą iš tikrųjų taip pat naudojame tam, kad pasakyti, žiūrėkit, bet mes turim tų talentingų žmonių, jūs turit galimybę su jais susipažinti. Jie ieško iš tikrųjų mentorių, jie ieško taip pat ir konsultavimo partnerio, ne? Ir, na, mūsų projektas yra ne tik apie mokytis. Mūsų projektas yra apie bendradarbiavimą užmezgimą. Mes iš tikrųjų esame ne tik edukacinis, bet ir tinklaveikos networkingo vadinamo projektas. Per mus žmonės susipažįsta, užsimezga kažkokias partnerystės. Mes esame platforma, be kurios, na, kai kurie žmonės niekada vienas kito nesutiktų. Čia vėlgi labai tiktų ta frazė, bet jau nebereklamuokim tų telefonų. Ar vis dar gali būti kaip vorai, kurie voratinklius tokius kleidžia? Aš dar vis tiek pasinaudosiu progą paklausti ir įlysti jūsų mokymų turinį šiek tiek, ar ne? Tai tarkim, aš esu dabar kurėjas arba kurėja. Pasiuvau, na padėkit man, va, pavyzdžiui, kaip Robertas, va dabar puikiais marškinėliais apsirengęs, pavyzdžiui, pasiuvau daug marškinėlių, va, tarkim, puikių, va, mėlynų, ar ne? Tai ką man dabar daryti? Aš noriu, va, būti pasaulyje puikus marškinėlių, va, prekinis ženklas, va, beidas mūsų. Taip. Ačiū, Robertai, jau galite. Ačiū. Robertai, labai. Geras klausimas.
klausimas. Iš tikrųjų, labai, jeigu jūs būtumėt vat, šių marškinėlių ženklas, tai jums labai tiktų ateiti mūsų sekantį sezoną, dėl to, kad mes kalbėsime apie tiesioginius pardavimus, tai ir mažmeną, ir e-prekybą. Mhm. Tai būtent tokiam prekiniam ženklui, tai labiausiai ir tiktų toks kanalas, ką žmonės gali nusipirkti, nebūtinai atėję pačiupinėti kokio šilko ir panašiai, tai yra gaminys ir su kokiais išsuvinėjimais, o tiesiog turėti labai gerai išvystytą elektroninę prekybą. Būtent apie tai ir kalbėsime ateinančiose mokymuose. Dar norėsiu papildyti, kad be abejo komunikacija, marketingas ir pardavimų strategija yra labai svarbu. Svarbu, kas yra veidas tavo ženklo. Labai geras veidas. Jo, labai geras veidas. Gerai, Robertai, puikus. Taip, bet nepamirškime ir produkto. Nes, na, produktas irgi turi būti arba labai išskirtinis savo estetiką, arba labai išskirtinis savo funkciją. Jis turi spręsti žmogui kažkokią problemą. Uh-huh. Jis turi žmogų, padaryti laimingesnį. Ne? Nes tiesiog marškinėliai yra tiesiog marškinėliai. Jokios pridėtinės vertės. Dar vieni marškinėliai. Būtent. Ir tų marškinėlių mes žinome, labai daug yra pasaulyje prigaminta. Uh-huh. Kažkada domėjusi, per metus pasaulyje pagaminama yra 80 milijardų daiktų. Žmonių yra 7,5 milijardo. Tai tokių marškinėlių, ne, pasitaisiau, yra labai daug prigaminta. Tai vėlgi, čia yra atsakomybė ir paties ženklo, ką jis įgamina, bet ir vartotojo, ta prasme, ką jis nori pirkti. Jis turbūt nenori pirkti dar vienų marškinėlių. Jis turi pirkti marškinėlius, kurie yra pagaminti tam tikrų būdų, pagaminti žmonių, kurie gavo už tai atlyginimą, iš tam tikrų audinių, kurie yra, ta prasme... Nevergystai pagaminti, tarkim. Tarkim. Ar ne? Ne? Dizainas kažkoks tai yra ergonomiškas, kuris sprendžia, ten, nežinau, sugeria prakaitą kažkaip, ten, arba dar kažkokias problemas sprendžia. Taip. Tai šiais laikais iš tikrųjų reikėtų galvoti labai daug ne tik apie marketingą, jis yra labai svarbus kaip niekad, bet ir galvoti apie patį produktą. Nes tų produktų yra tiek daug ir iš tikrųjų yra tiek daug niekinių produktų, kad dar vieno niekinio produkto niekam nereikia net pigiai. Tai, bet turbūt sutiksite, kad na, visą laiką yra toksai dvi svarstyklių lėkštutės, ar ne? Ar daryti gerą produktą, ar ne? Ar geriau pigiai, nes taigi labai visi nori kuo pigiau nusipirkti. Tai dabar, kalbant apie tą vartotojiškumą, ar ne, na, tas pigumas vis dėlto kelia tą pardavimus, ar ne? Tos pardavimus ir pirkimus ir mūsų spintos prigrūdimus. Bet tai vis dėlto Lietuvoje gamintas produktas jis nėra pigus. Tai kaip jam čia įsivinguriuoti tą bendrą mūsų lietuviškai kontekstą su lietuviška preke, kur yra, kaip žinia, visada brangesnė negu tos atvežtinės. Paprastai ir kokybiškesnė. Aš manau, kad bet kokio verslo, mados ir ne mados, bet tarkim mados šiuo atveju, atsakomybė yra ne tik pagaminti kažką ir padaryti pelną iš to, bet to pačiu ir edukuoti vartotoją savo produktu, savo gamybą, savo, nežinau, viziją ir etiką ir vertybėmis, ar ne? Tai lygiai taip pat, kadangi lietuviški ženklai paprastai būna pagaminti vos kartais net rankomis, arba bent jau žino, kur ir kas yra tas idėja. Vardais gali išvardinti, ar ne? Tai reikia nepamiršti, kad tai yra labai didelė pridėtinė vertė. Ir pridėtinė vertė yra juk ne tik iš ko pagaminta kokia medžiaga ir panašiai, bet ir daug kitų to ženklo savybių. Tai būtent tą komunikuoti ir žinoti, kaip komunikuoti yra labai svarbu. Ir tik... Man labai patiko viena dizainerė, ukrainiečių, mano viena klienčių buvusių, kuri iš tikrųjų gamina visiškai nefunkcionalius drabužius, bet jie tiesiog labai avangardinių, galima sakyti, ar ne. Bet ji, būdama dizainerė, sako, kad yra tiesiog ant šios žemės tiek daug dizainerių ir tiek daug turėjų, kad taip neturėtų būti. Ir jeigu savo kūrybą tu kažkam kenki kitam žmogui, aplinkai, pasauliui ir taip toliau, tai tiesiog tu neturėtum to daryti. Tai man atrodo, kad reikia žinoti savo tikslą, kodėl tu tai darai, ir iškomunikuoti visą tai tavo klientui, kuris įtikėtų tavimi. Bet gal dar vienas dalykas, viskas labai teisingai, ką jo pasakė, po kiekvienų žodžių pasirašau. Tik dar vienas dalykas, mums čia gyvenant Lietuvoje gal irgi geriau matosi, kokie mes dar vis dar nesam patriotiški savo nacionaliniam ženklam, kaip mes jų nepalaikome, kaip mes turėdami tą patį pinigą rankoje, nu, pavyzdžiui, 100 eurų, galvojam, ar mums išleisti itališkam ženklu, džinsams, pavyzdžiui, ar lietuviškiams džinsams, ir mes dažnai pasirenkam itališkus.
dėl to, kad, na, lietuvių atrodo, viskas taip pažįstama čia, kas čia tokio, kas čia naujo, ne? Nors dažnai tai iš tikrųjų yra visom prasmėm kokybiškesnis produktas. Jis ten... Etiškiau gal net sukurtas, ar ne, na, žiūrint? Nu ir plus lokaliai, labai daug mūsų produktų sukurta yra Lietuvoje, nes, kaip ir minėjau, ta tekstilės pramonė labai išvystyta ir tikrai mes gaminame italams, kurie labai kokybė yra priekabusi, ne, tai mes turime tikrai puikias gamyklas, puikius darbuotojus. Mhm. Bet mes pasirenkame pirkti geriau kažkieno kito pagamintą, užuot pirkę savo labai kokybišką prekę. Ir to patriotizmo, nu, ta prasme, tikrai trūksta. Jums reikia šviesti Lietuvą, sužu, kad pertraukau, ja. Nes tikrai tas prieskonis toks, tai žinai, kad ai, nu, tai lietuviška, nu, supras, kad prastai čia kažkaip. Vat yra tas toks visuotinė tokia nuomonė nusistavėjusi ir tokia jinai skaudoka, sakyčiau, taip noriu paklausti, kodėl. Todėl, kad prieš kelerius metus, kai buvo didelis bumas visų kūrėjo, ne, mm-hmm. ir dabar truputėlį jis yra nuslopęs, apsiraminęs, mm-hmm. bet pripažinkim, kad prieš penkerius metus dizaineriai buvo visi, kaip dabar stilistai visi. Visi. Tai iš principo... Yra, žinok. Kaip tas... tu esi geras pavyzdys, tikrai. Bet kai visi norėjo būti dizaineris, ir ne visi galėjo būti tais dizaineris, nes ta dizaineris tai yra irgi rimtas darbas, kurį reikia išmanyti. Ir, okay. ir prieiga turėtų būti akademiška, ne? Okay, o ne tokia, kad tipo, turiu akį, kuriu. Tai... Arba turiu pinigų pasiūsiu jo, kažką. Taip, būtent. Bėlė. Tai per tokius, na, vienadienės žvaigždės, šarlatanus, nežinau, kaip čia jos pavadinti, ne? Mes iš tikrųjų na, sugadinom tą lietuviško dizaino reputaciją gerokai. Ir dabar gerai, žmonės sako, ai, nežinau, pirkau, man ten nepasiteisino, mm-hmm. suplyšo ir ten, žodžiu, išsitampė. O mokėjau brangiai, tas labai dažnai greta taip. Eina šitą frazę. Taip, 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 tai va, tai gal dėl to. Tai iš principo gal turi praeiti vėlgi keleri metai, kol viskas sustos, susitvarkys ir, mm-hmm. ir bus aišku, kas yra kas. Mm-hmm. Bet dar reikia pakentėti. Pakentėti ir labiau domėtis to, ką mes čia kūrėme. Nes labai dažnai būna kažkam parodai iš lietuvių mm-hmm. Kažką, produktą mm-hmm. ir sako, kas čia pagamino? Tai mm-hmm. čia mūsų lietuviai, čia va, Klaipėdai daro. Tarkim, rimtai? Va. Čia rimtai lietuviai padarė. Atrodo, kad mes taip savim nepasitikim, mm-hmm. kad ta prasme, kažkas gero jau yra ne mums. Va, mm-hmm. klaipėdėčiai. Melt water. Va. Čia nesurežisuot, atsiprašysiu. Jokauju. Klausykite, o kaip mes kaip lietuvių, kurie atrodom apskritai dabar, net ne kurie, gal labiau iš verslo pusės, ar ne, ta lietuviška mada, jinai auga, jinai traukiasi, jinai visai ką banguoja, tai kokioj dabar mes stotelėje esam? Kaip čia mums sekasi? Mes... Aš tai manau, kad esame visai tokiam sveikam balanse, nes kaip ir tu minėjai, kad prieš kelerius metus buvo toks įbumas, kur aš labai nustebau, kai viena organizacija paprašė manęs rimti 50 mano mėgstamiausių lietuviškų ženklų, 50. O aš dirbdama su lietuviškai ženklai, tai sakau, tai tiek iš vis ir yra? Yra? Ne, tai va sąrašas 500. Prašom. Tai, o, lė, lė. Tai šiuo metu galiu pasakyti, kad man atrodo, lieka tie, kaip ir Arnodas gerai užvedė, kurie dar vis ir atkakliai dirba mm-hmm. Ir turi kažką savyje arba kantrybę, kas yra labai svarbus dalykas šiame versle irgi, nes dažniausiai vien iš investicijos, kalbant impulsinės, bent 5 metai ištrunka, kol įsivažiuoji. Girdėjot? Taip. Ne 2, 5. Taip. Bent 5 metai šitame versle. Todėl manau, kad dabar visai geras metas stebėti, mm-hmm. kokie yra rinkoje mm-hmm. aktyvūs ir šiuo metu sėkmingi ženklai, mm-hmm. nes jau daugelis iš tų 500 atkrita. Mažesnis sąrašas, ar nesakysiu? Aš sakysiu, gal naujų pridygo, aš taip, žinoma, sunku man spėti. Ar sakykit dar, aš vėl atsipašau kažkokinė, bet dar pamiršau vieną klausą paklausti. Tai gal jūs vis dėlto, kada nors su savo institutu ateisite ir tą oficialią studijų programą, nes tai pagal tai, ką jūs šnekat, tai yra mirtinai iki kraujo būtinos disciplinos visiems, kurie madą. Tu klausi, ar mes norėtumėm aplikuoti, gauti licenciją valstybinę. Aš taip rimtai neketinau klausti, bet tebūnie. Be abejo, tokių minčių yra. Nes... Ir būtų turbūt kvaila neprisipažinti, kad pradėdami šitą projektą, mes tiesiog galvojame, kad tai bus ilgalaikis projektas, prie kurio prisijungs rimti partneriai, kuris auks ir kuris į kažką išauks, negu tik tai va, pusę metų pažaisti ir paleisti. Faina buvo. Vien jų pavadinimas. Tai... Ja, mūsų ketinimai yra rimti. Mados verslo institutas. Ketinimai tikrai yra labai rimti mm-hmm. ir mes tikrai žinome Lietuvoje ne vieną aukštąją mokyklą, kuri gimė iš analogiško projekto kažkokio, ne? Tai visko gali būti. Labai, labai gerai, aš to jums ir linkiu ir noriu padėkoti už šitą pokalbį. Ačiū Jevai, kuri specialiai dėl mūsų atskrido
Atskrido iš Londono, ar ne? Beveik iš tikrųjų, taip yra. Beveik ir iš tikrųjų. Ačiū, Arnoldai, kad taip kantriai derinom tą datą su manim, nes kai visi užsiėmė, tai su tuo laiku visai būna. Ir labai labai linkiu jums, kad vat, tas paskutinis punktas, kurį aptarėm išsipildytų, nes mano galva, kurti yra labai svarbu. Turėti energijos potencialą ir drąsos yra labai svarbu, bet daugiau darbų, mažiau kalbų, mano galva, irgi yra be galo svarbus dalykas. Ačiū. Tai ačiū labai jums ir ačiū Delfi televizijos žiūrovams. Jeigu turėsite klausimų, galite rašyti komentaruose arba paklausti tiesiogiai šitų dviejų ekspertų, Javos ir Arnoldo. Manau, tikrai mielai jums pagelbės. Čiau. Tikrai taip. Iki. Ačiū. Thank you.